Šį rytą nutariau jums pagaminti iešmelius, kuriuos patieksiu su mango ir agurkų fantastiškomis gaivėmis salotomis. Tad pradėkime nuo marinato. Pradžiai pasirinkite mėgstamą vištienos dalį. Aš naudoju petukus. Galite naudoti vištienos filė arba sukapotą vištienos kulšelę. Tai pradėsime nuo marinato sudedamųjų dalių. Tai pradžiai pilu aliejų. Galite naudoti bet kuri. Tinka ir alyvogių, ir rapsų, ir saulėgražų. Tada keli šaukštai teriakį padažo. Jį galite nusipirkti didžiuosiuose prekybos centruose azijietiškų produktų skyriuje. Taip pat vienas iš tokių mano mėgstamų ingredientų marinatuose tai yra džemas. Naudoju šį kartą apelsinų su žievelėmis, kuris priduos fantastiško aromato ir poskonio. Tada šiek tiek kalendrų maltų sėklų. Jeigu labai mėgstate kalendrą, tada galite dėti traiškytų sėklų. Taip pat šviežio česnako arba česnako granulių. Jas taip pat galite nusipirkti prieskonių skyriuje. Čili pipiro. Ir sezamo sėklų. Tada truputį dar įpilsiu balto vyno acto. Šaukštelį, juodųjų pipirų ir druskos. Druskos dėsiu vos, nes prieš pat kepimą mes pasūdysime. Taip, ir visą vištieną rankų pagalbą tiesiog ištrinkite. Ir taip paruoštą vištieną pastatykite šaldytuve per parą marinuotis. O jeigu esate maži tinginukai, galite tiesiog nueiti į prekybos centrą ir nusipirkti jau mūsų pagal šį receptą ir kiek kavos užmarinuotos vištienos ir jie iš karto jau tą pačią dieną kepti. Mes turime jau išmarinuotus vištienos petukus ir juos tiesiog sumausiu ant iešmo, dėsiu į sviestinio popieriaus, nes šiandien, kai filmuojame laidą, lyja, todėl kepsime viską orkaitėje, o ne ant laužo. O jeigu jūs žiūrėdama laidą už lango matote saulę, tai tikrai su visa šeima arba draugais šiandien galite suruošti fantastišką iškylą su vištienos vėrinukais. Tai dedu ant sviestinio popieriaus. Prieš tai gerai būtų kelias valandas iešmukus palaikyti vandenyje tam, kad jie mažiau degtų. Nes dažnai mūsų VMG online klausė mūsų skaitytojai, ką mes darome blogai arba kokius reikia nupirkti iešmelius, kad jie nedegtų. Tai labai paprasta taisyklė. Tiesiog iešmelį įdėkite į kriauklį, užpilkite šaltų vandenį ir palaikykite kelias valandas tam, kad jie įsigertų vandens ir netaip ant laužo arba orkaitėje degtų. Ir taip paruoštus iešmukus aš dėsiu į 180 laipsnių kaitintą orkaitį ir kepsiu apie 25-30 minučių, kol gražiai apskrus. O tuo metu, kol petukai keps, mes pasigaminsime fantastiškas mango ir agurkų salotas. Tai mums reikės tiesiog agurko ilgavaisio arba galite naudoti trumpavaisio, tada prisirpusio mango ir kalendrų. Šiuos visus ingredientus sumaišysime, bet pradžioj tada pasiruoškime agurką. Supjaustysiu štai tokiom ilgom juostelėm. Štai agurkas. Tada mango vaisius. Beje, mango vaisių nebūtina visą laiką lupti. Irgi susipjaustom. Tik tai darykime tą atsargiai. Nepamirškime, kad jo viduje yra kaulas. Taip, tai yra du vieni mano mėgstamiausių pavasario ingredientų. Tai yra mango vaisius ir agurkas. Ir tarpusavyje jie taip skaniai dera, kad beveik kitų ingredientų čia net nereikia. Bet šiek tiek dar reikės kalendros žolių. Tai aš tiesiog papliešiu kalendro žolių. Taip pat naudosime tą patį vyno actą, vos, šiek tiek druskos ir šiek tiek šaukštelį cukraus sirupo. Ir dabar vėlgi mikliomis savo rankomis viską sumaišykime. Jeigu mėgstate aštriau, čia puikiai tiks ir čili pipiras. Galite jį truputį čia įdėti. Ir štai pakvipo agurkų, mango ir šiek tiek jaučiasi balto vyno actas.
Štai salotos jau paruoštos, beliko ant jų uždėti iškeptus ir apelsinais kvepiančius vištienos pietukus ir kviesti savo draugus į svečius. O kokius iešmelius pagamins šio ryto svečiai, pamatysite jau netrukus, sugrįžę į mūsų laidą po reklamos.